Aišku, turėjom šansą, kurio nepasinaudojom. Aišku, kažkiek gaila, nes sunkiai dirbom, kad daėtume iki šito taško. Mums buvo sunku ir nieks mumim netikėjo. Bet toks gyvenimas, kartais pralaimi, kartais laimi. Aišku, skaudu, nes tikrai turėjom šansą ir turbūt padarėm šiandien esminių klaidų. Jie geriau sužaidė ir laimėjo. Manau, jie tada vertesni nei mes to kažtai. Viskas priklausė nuo paskutinių rungtynių. Kas nepavyko juose? Nežinau, šiaip kartais gindomis gerai, kartais blogai. Kartais per lietai puldom, kartais paskubėdom. Tokio gal ramumo trūko, kad taip, šiaip užtikrintumo tokio, kad sužaist. Šiaip ką, gyvenimas tęsis. Ką aš tokio galiu pasakyti? Sėkmingas viskuostė pradžia rungtynio. Ar paskui tas bandymas pasveikti varžovus atėmė labai daug energijos? Pradžioje viskas sumetė šiaip ir tokius ir porą sunkių metimų. Kitus laisvi mes gal paskubėjom. Gal slėgė tą įtampą, bet paskui atsitėsėm ir galėjom persvaryti varžybas savo naudą, ne persvaryti. Ką treneris pažintinių sakė? Nieko, ką pasakė, kad padėkojo už kovą ir turime žiūrėti į priekį. Aišku, gaila, kad šiais metais nepavyksta laimėti svarbių varžybų. Panašu, kad varžovo tiksliai žinojo, ką reikia daryti tokiose varžybose, galbūt šiek tiek pritrūko patirties galbūt. Nu, kaip sakyt, vis tiek mes turim žaidėjų, kurie turi ir patirties. Ir nemanau, turėjom aikštės pranašumą, aišku, ačiū tiem fanom, kur susirinko, tikrai buvo gera atmosfera. Nemanau, nu, turėjom galimybę, bet nepasinaudojome. Ar vėlyvas rungtynių laikas šiek tiek? Ačiū. Ne, tai nereikia tai akcentuotis, mes sportavom 3 dienas vėliau, nuo 8, tai buvome įpratę prie to laiko ir manau, tai nieko nesiskyrė.